Jurgita, labas. Labas, Rasa. Sugalvojau, kad reikėtų truputį daugiau išnešti žinios, apie ką mes čia visi esam. Nes žmonės klausia, ką tai reiškia ta integratyvi terapija, ką jūs ten darot, tugi žinai, kad pas mus yra ne vienos srities specialistų ir tu pati viena, ne vieną metodiką atstovauji, ar ne, ir kaip gydytoja taikai, aš irgi ne, tai žmonėms labai nelengva yra susigaudyti. Tai labai noriu tave pakalbinti šiandien, kad tu padėtum atnešti aiškumo, apie ką yra integratyvios terapijos centras ir tave kaip specialistą, kaip gydytoja, kaip endobiogenikos specialistė ir dabar jau esi ir visceralinės praktikos, visceralinės terapijos žinovė, esi baigusi, dar ir tą healingą taikai, ar ne? Taip. Papasakok, Jurgita, tiesiog taip paprastai savais žodžiais žmonėm, kurie domisi integratyviais, holistiškais, alternatyviais, galima pavadinti, metodais, be vaistų, be chirurginių intervencijų, be tokios, kur galima humaniškiau, švelniau savo padėti, kur ieško žmonės pagalbos, kaip savo padėti, turint tam tikrus simptomus, sutrikimus, šalia vaistų arba vietoj vaistų. Labai nekonkretų klausimą uždaviau, ar ne? Taip, tai yra labai platu, žinai. Aš pati, kai esu šeimos gydytoja, 8 metai klinikose, medicininiam darbe ir po to šeimos gydytojos praktika po 10 valandų per dieną su vaistais. Su tyrimais, su tais grubiais įsikišimais. Ir dabar, kai taip kalbi, žinai, mano viena dalis sako, žinai, mums reikia visko ir to grubaus, ir to švelnaus. Tik tai aš gal, kai esu ir toj pusėje buvus ir toj, žinai, tokia jaučiuosi, žinai, kaip tiltų dažnai, kai manęs klausia, žinai, čia reikia vaistų, nesakau, žinai, kad tikrai esu labai už vaistus, už operacijas, kada reikia. Kada reikia? Kada mums reikia greitos pagalbos, ne, ten uždegimas, infekcija, kažkokie stiprus hormoniniai sutrikimai, tikrai vaistai super padeda, chirurgija išgelbsti gyvybės esant tumiem atvejam, bet mes tai einam tik tai apie kažkokio simptomo nugesinimą, užglostymą ir per mano visą tą nuo, gal net ir mokykloje, ne nuo vaikystės savo ligų, nuo mokslo, nuo šeimos gydytojos praktikos, endobiogenikos ir pati atėjau į kitą healing, visceralinės terapijos, nes norisi padėti visapusiškai. Pirmas tai atrasti šaknį. Žmonės tai nori žygyti, jie nori gerai jaustis. Tai tokie grubus metodai, jie laikini, daug kas sugadina. Ir jie būtini kartais, kai kartais jie būtini. Dadelsta ar ne sveikatos? Žinoma. Jie būtini, čia aišku sveikas protas, tu kaip gydytoja geriausiai žinai, be jokių kraštutinumo. Bet mes dabar kalbame apie tos švelnesnius būdus, ar ne? Jo, ir jie labai gražiai, žinai, ir gali būti kai kuriais atvejais tikrai vietoj jų, tų grubių, jeigu mes ateisim laiku, kol dar neužleidę kūno, kol dar nesam dekompensacijoje kažkokioje labai stiprioje, kol mūsų kūnai kompensuoja tam tikrais kitais metodais, galim jais padėti, būtent atrasdami šaknį, tai gal endobiogenika būtų, mes endobiogenikui, pavyzdžiui, pasižiūrim biochemiją. Taip. Kad aš neturiu nuotaikos, sudirgusi, arba mano ten, žinai, vaikystės traumos mane labai dirgina, labai veikia. Jeigu aš neturiu serotonino kraujyje, tai aišku, mane veiks labai stipriai. Ir matant biochemiją, tu gali padėti vaistiniais augalais. Bet man, ta, žinai, dalis, integratyvios terapijos mūsų klinikos, žinai, buvo didžiulis atradimas apie kūną. Tavo knyga, žinai, kūnas mena viską. Taip. Ir mes einam grubiai su vaistais, ten su chirurgija, endobiogenika, žolelėm, žinai. Taip. Bet vis dar biocheminė ašis. Biocheminė ašis, kalbam apie emociją, koreguojam, žinai, raminam, ten nervų sistemą, pildam serotoniną, dopaminą, valom kepenis. Taip. Bet man tas atradimas, kad mūsų kūne, fascijose, organuose, ląstelėse lieka atmintis traumos. Ir tu gali daryti, ką tu nori, eina simptomatika iš kūno. Ir čia labai svarbus tas yra kūno terapeuto, man žinai, vaidmuo, prisilietimas, leidimas pajaus žmogui, kad tu turi kūną. apie savo psichiką, žinai. Taip, aš galvoju, kad, žinai, žmogui reikėtų paaiškinti,
žinai, tau ir mums jau aišku, kad kai tu gražiai kalbėjau tą kūno terapijos, tą kalbą, kaip audiniuose įsilaikius yra ar trauminė patirtis, nu ar šiaip kažkokia tai išgąsčio asmeninė patirtis, jau daug kas kalba, kad lieka tam kūne, bet jeigu dabar žiūrėtum, pavyzdžiui, per visceralinę terapiją, ar ne, nes nu kūno terapijos, tai tu paimi tą kūno motyvą, kūną per visceralinę terapiją ir papasako gal tu žmogui, kaip ne kūno terapeutė, bet kaip gydytoja, endobiogenikė ir dabar atradusi kūną, fasciją, audinius, kaip per visceralinę terapiją tu savais žodžiais papasakotum, kaip tu ten prieini prie to kūno ir prie to audinio. Tu labai gražų straipsnį parašai šią savaitę, tai manau, kad sudėsi į žodžius paprastai. Visceralinė terapija, žinai, irgi mes to kūno prisilietimą per visą gyvenimą turi tikrai daug. Bet kaip to grubesnio tokio, ne? Bet patyrus jau per pirmą seminarą, kad pridėjus rankas ir leidus tom rankom jausti, tu pradedi jaust organą ir pradžiai toks ateina, ar man nesivaidena, ar orgą aš galiu su rankom pajausti, kaip ten žinai, kad tarkim tos pačios kepenys, jos kietos, jos nejuda, turėtų turėti vidinius judesius, o ten tiesiog kaip akmuo toksai. Kaip tas. Arba kaip tas. Ir tu tyrimuose matai, žinai, tarkim, kad taip, mūsų ten endobiogenikui rodo relativ nekrozė, žinai, indeksas aukštas, tikrai tikėtina, kad labai perkrautos. Ten pasižiūrit jo kraujotaka po liežuvinės venos įsiplėtė, bet kad rankom gali jausti, kad jos tikrai nejuda. Ir vat visceralinės, jo, ir toks atrodytų, žinai, ten reikia kalba apie gydymą rankom, tos stebuklingus, kaip ten operuoja, man visada tokia mistika buvo, bet kai Rene moksliškai paaiškina, parodo anatomiškai, kepenys čia raištis, čia prie skrandžio tempia, žinai, ir kad tam tikri dalykai įtempia ir jos mažiau juda ir tada įtakoja ten skrandžio veiklą ar kokį refliuksą. Logiška, žinai, kad taip yra ir supranti, kad tas rankų jutimas, žinai, yra, tikrai mes turim jas labai stipres ir jaučiam, tiesiog turint žinias, kaip tą taisyklingai daryti, kaip prisiliest, kaip pasluoksniui eit, žinau anatomiją, žinau kur padėti, ne? Nu, mokomės. Taip. Ir per patirtį, per tuos seminarus supranti, kad tai viskas yra labai logiška, labai moksliška, labai mediciniška. Ir patyrimiškai iš tikrųjų. Ir patyrimiška. Ir tau. Taip, labai kažkaip, žinai, nenoriu pertraukti, bet noriu taip užakcentuoti, žinai, labai smagu iš tavęs girdėti, kaip tu tos visus jų lygmenis pasiėmė iš visceralinės terapijos, kaip gydytoja, kaip atpalaiduoti fasciją, audinį labai struktūriškai, metodiškai, ten mokomės ir manipuliuoti, ir mobilizuoti, bet nuo pat pradžio pokalbio atnešė tą jautrų aspektą, tą subtilų aspektą, kad taip pat irgi tiek visceraliniai, tiek kraniosakraliniai terapijai, šitose mokymuose pas mus mes einam į tą subtilų aspektą, kur dedam ranką ant kūno ir leidžiam rankai jausti ir ten jau tas organas juda ir ten jau einam į daug jautresnį procesą, ką bent jau aš tada taip, žinai, išgirdau tą kūno terapijos, žinai, tą patyrimo lygmenį užkabinai, kad iš tikrųjų per tos skirtingus sluoksnius tiek tą tokį, žinai, pajudinam ir tada padedam kūnui pačiam judėti ir ten daug ir asmeninės istorijos, tos, kur tu minėjai, žinai, ar trauminės, ar tos įtampos, nepaleistų emocijų, tom pačiom kepenim baigiant, žinai, jauti, kad jos tvirtos, kad jos nejuda. Ir lygini skirtingų žmonių, ne vieną pridedi, pavyzdžiui, vaikų, jaunesnių, kurie yra dar, žinai, emociškai laisvi, jie nesaugo, pilvas gurguliuoja, tulžis išbėga, yra labai toks akivaizdus judesiai, ant kito dėti tyla. Jeigu dar atsigulė kažkas gurgėja, uždėjus rankas mirtina tyla. Ir tada, žinai, gali ir paklausti, aš tai mėgstu, kaip, tarkim, kepenys tikrai su neišreikštom emocijom, su gal pykčiu kokiu neišreikštų. Klausiu, ar jūs žinot, kad tai reiškia pykt? Ne, sako, aš nepykstu niekada. Kam čia pykt? Tai čia, žinai. Bet tada, žinai, pas mus ir įtampa ir laikosi. Ir kas įdomiausia, man patinka su endobiogenika susijęti pyktis kas. Tai yra stiprus
adrenalino, ne noradrenalino lengvesnio, ne kortizolio, tai yra adrenalino, tai yra stiprios agresijos, tai yra stiprios energijos, žinai, tas neurotransmiteris. Ir jeigu mes jos neišleidžiam, nu, tarkim, peržengia kažkas mano ribas, tarkim, nu, viskas čia yra gerai, žinai, nu, aš nepykstu, žinai, aš slopinu savo adrenaliną. Kartu susijęs su indeksais, aš jau matau, kad ten, žinai, trombocitų mobilizacijos indeksas yra žemas, žinai, kad yra nervų sistema užslopinta, bet per kūno terapiją parodai žmogui. Ir tada aiškiai matai, kad įtampa lieka audinyje ir ta įtampa kelia simptomai veda mus prie ligų jau, ar ne? Būtent. Bet, nu, jeigu įmam tas kepenis, pykti, ar ne? Čia apie tai, žinai, bet tai tas pats ir refliuksas, ne? Ten ir iliocekalinė zona, pilvo skausmai, gimda, kiaušidės, plaučiai, viskas apie tą patį, žinai. Bet, žinai, man tai labai fain yra, kad dirbant per prisilietimą, to osteopatiniu prisilietimu, ne visada reikia ir būtina žmogų kalbinti, nes ko gero tu irgi turi žmonių, kurių matai, kad nu, nelabai užsimegs dialogas, kad žmogų ar tu išgąsdins, ar jisai nėra pasiruošęs žvilgtelti savo vidų, žinai. Tada tiesiog rankomis gali padėti žmogui atpalaiduoti jo audinius, įsigauna geresnį kvėpavimą, jo būsena keičiasi ir galbūt jis įgauna daugiau resursų ir žvilgtel tada jau į save, žinai, kaip ten su to pykčiu ar ten su to, žinai, perfekcionizmu, kuris per skrandį labai gražiai mus atakuoja ir parodo, kad mes tiesiog per daug stengiamės, per daug reikalaujam iš savęs, per daug dedame save į rėmą, žinai. Kad, nu ką noriu pasakyti, kad kartais be žodžių labai padeda būtent per šitą prieėjimą, tylų, atpalaiduoti audinius ir kartu atpalaiduoti, žinai, tą... Žinau, galiu tik tai patvirtinti, paantrint gal apie tą tylų prisilietimą. Tikrai pacientų ir atsiliepimų, aš tiesiog tyliai savo klausau kepenų, žinai, įsivertinu, kaip juda jo, žinai, seki pagal tą motiliškumą, ten į vieną pusę į kitą. Pacientai sako, ką jūs ten darėt, sako, tokia šiluma atėjo, taip gera pasidarė ir nereikia nieko daugiau. Jaučia žmonės. Ja. Toks geras papildymas, ar ne, prie tavo gydytojos endobiogenikės, ar ne, to tokio paketo viso, kad iš tikrųjų žmogus yra pamatytas rankų, kas, manau, nu nesąmoningai labai svarbi žinutė yra, žinai, ir vieną jo indeksų suvokti, kitą iš tikrųjų tą, žinai, kad tave liečia ir tave girdi, ten jaučia ir tą šilumą žmogus patiria. Ir aš tokia, žinai, vis tiek esu kol kas dar vis mokslininkė, ne, man svarbu žinoti tuos ryšius. Tai va iš paskutinio seminaro, kai Irena sakė, kad organai siunčia nervų sistemai signalą, ne, tai ten tos pačios kepenys ar skrandis, kol laikai ranką, šiluma įsijungia parasimpatinė nervų sistema, aktyvuojamas nervus vagus, siunčia smegenims signalą, nurimkit, viskas gerai, žinai, galiu atsipalaiduoti, bent truputį. Taip. Nu va, kaip smagu tavęs paklausyti, žinai, kaip mes, žinai, per vieną sieną kartu dirbam, bet prie tos pačios, nu va, jeigu šiandien, tarkim, fokusą turėtume visceralinės manipulacijos, per brūkšnelį osteopatinės technikas, aš kaip kineziterapeutė, kineziologė ir kūno psichoterapijos praktikė, vienaip prieinu, nes aš neturiu indeksų, nežiūriu kraujo, nesu gydytoja, aš tiesiog klausausi, liečiu žmonės, testuoju, vienaip prieinu, panašiai, bet kartu ir kitaip, o tu, žinai, turi savo prieimą, kaip, nu, smagu man matyti, žinai, kaip mes skirtingai galim prie to pačio metodo prieiti. Ir aš, žinok, tave klausau. Ir noriu pasakyti, kad ir man labai smagu, žinai, nes iš tavo žodžių aš mokausi irgi ne kito prisilietimo. Kad gal man ne visada reikia to, žinai, ten indeksų ko, bet va tas švelniai, žinai, įsiklausant, sekant, mums gydytojam to trūksta. Mes tik norim čia greitai pataisyti, išspręsti, pakelti, o va iš tavo kaip patyrusios kūno terapeutės su praktika labai smagu tą, žinai, irgi toliau mokytis, bet per pokalbį. Nu, duosiu tau atgal, žinok, irgi komplimentai, irgi tokį gerą jausmą kartu turiu, kad kaip gerai, kad esi čia, kaip gydytoja, kuri moka vertinti kraujo tyrimus, nes tikrai turiu pacientų, kurie, numatau, kad reikia to biocheminės priežiūros ir irgi nebūtinai tos tokios, kur, žinai,
iškart tabletė yra duodama, kad ne tik, kad lytėjimo per audinius, bet kas tikrai saugiai ir labai labai aiškiai pasižiūrėtų tuos visus indeksus ir ten viską žmogui išaiškintų ir tai irgi žmonės ramina. Tai man irgi labai gerai žinot, kad yra kas supranta tuos kraujo indeksus, kuriuo aš tikrai nesuprantu. Čia, žinai, čia kaip horoskopai, kaip astrologija, iš indeksų irgi žmonės klausia, sako, geras, kiek jūs daug apie mus galit pasakyti, žinai. Tai ir aš suprantu žmonės, žinai, dauguma mūsų vis tiek yra tokie tiksliukai, ne? Mums reikia matematikos žinių, tai tie patys, žinai, kraujo tyrimai labai, žiūrėk, pas tave skaičiai rodo tavo streso lygį. Pas tave skaičiai rodo, kad pas tave nėra serotonino. Tavo skaičiai rodo, kad tu esi išsekęs, tau dar reikia argumentų, kad tu miegotum 8 valandas ir sėtumėsi. Ar eitum toliau ten į kūno terapiją ir psichoterapiją, pasižiūrėk skaičiai savo streso lygį, žinai. Taip, tikrai žmonės nori gauti parašytą. Taip, ir kad būtų aišku, gauti žinių apie save, kad susivestų informaciją. Čia panašiai kaip su dabar žiedais ir tais, žinai, laikrodžiais, kurie matuoja. Labai svarbu mums būti išmatuotėm. Tai čia toks juokai, žinai. Yra, mes norim žinot kartais, kad iš tikrųjų tai irgi ieškom to nusiraminimo per žinojimą, kas vyksta su mumis. Bet Rasa, kaip faina, bet aš, žinai, osteopatiją, visceralinę ir kraniosakralinę nepradėjau mokytis. Ir taip kaip tu dirbi, nereikia man aparatų, aš galiu pasitikėti savo jutimu, savo ir žmogaus. Tai yra, žinai, tikrai tokia, man tai Dievo dovana. Tame tokiam pasauliu skubančiam, žinai, skaitmenizuotam, kad vis tik tos mūsų vidinės savybės kaip intuicija, pajautimas, išgirdimas, leidimas girdėti yra nepakeičiami. Man irgi, žinok, aš labai jaučiuosi per tą, būtent, tiek, ką paminėjai, kraniosakralinės terapijos, visceralinė jaunai šiek tiek yra, daugiau turi to tokio struktūrinio, aiškesnio judėjimo, bet turi ir tą subtilų, kaip tu minėjai, ar ne? Kraniosakralinė jo yra dar daugiau, daug daugiau to subtilaus litimo. Aš irgi labai kaifuoju nuo to atėjimo į savo pasaulį, ten, kur aš galiu jaustis kaip žuvis vandenyje, man labai patinka liesti žmonės ir būtent per šitos metodus dėka Gerto ir Renė išmokau suprasti, kaip liesti, kas vyksta, ten, žinai, tą suvokti, ne tik, kad, žinai, kad lytėti ir kažkur ten plaukioti, žinai, bet ir labai konkrečiai, labai aiškiai suvokti, kas vyksta. Bet šitas irgi aspektas man labai svarbu ir kas mokymuose labai kabina. Du vyrai labai struktūriškai aiškina, ką tu jauti, per kur tu eini ir neleidžia plaukioti. Taip, ir intuicija tai intuicija, bet ta intuicija, žinai, turi turėti aišku paaiškinimą ir tu turi suprasti, ką darai. Labai tau pritariu, nes aš irgi to labai ieškojau, to minkšto, jautraus, subtilaus priėjimo, kur būtų aiški struktūra, apie ką ir tie vyrai iš tikrųjų kartais labai, ne kartais, o šiuo atveju pritariu tau, kad man to labai reikėjo, to aiškaus paaiškinimo, žinai, kad nenusiplaukit, nenusuintuityvinti, ten nuplaukiami savo ego irgi sistemą. Aš žinau, tas toksai, jau žinau. Ir aš tada jaučiu, bet ne, kad yra paaiškinimas, ypač tikra nesakraliniai sistemai. Taip fainai pastatyta tokia laiptinė sistema viens po kito. Pradžio tas struktūrinis lygmuo, tu suvoki, kur dedi savo rankas, ką jos jaučia, žinai. Jau daug vėliau ateini į tą intuityvų džiazo pasaulį, žinai. Ir iš tikrųjų tie vyrai, džiaugsmas yra, žinai, kai tie vyrai ateina į terapinį pasaulį, atneša savo struktūrą, savo logiką ir ten yra integruotas tas jautrumas, subtilus pasaulis. Tai. Ir tas, žinai, labai imponuoja 40 metų patirtis. Tai nėra nauja, tai nėra dabar, tai ne vakar, ne užvakar. 40 metų žmonės su tuo dirba ir savo patirtį perduoda. Kosmosas. Ir tai jaučiasi, žinai. Puiku, Jurgita, smagu tave pakalbinti, smagu, mes nedažnai susitinkam. Taip pat pasikalbėjom, kaip už tų terapinių durų, kaip mes ten gyvenam. Tikiuosi ir gal daugiau aiškumo atnešėm klausytojam.
Gal kokį tu palinkėjimą turėtum? Klausytojam ar tau? Ne, klausytojam. Mes kalbam čia visiškai nepasiruošusios, visiškai iš pilvų. Klausytojam palinkėčiau ypatingai terapijoje, ne, tam tokiam ieškojimą aiškumo būt labai labai atviriem. Ir tikrai, žinai, pamėginti atrasti savo šaknį, dėl ko taip jaučiuosi, ne, dėl ko taip yra, bandant įvairesnės metodikas patiriant. Leisti savo patirti, leisti savo išbandyti ir iš tokio gal kasdieninio, ką aš matau, paleisti iš kūno, žinai, paleisti pagaliau tą įtampą, pagaliau atsipalaiduoti, pradėti mėgautis gyvenimu, džiaugtis, gyventi tuo. Aš gyvenu, kiekvieną rytą džiaugiuosi, bet tam kartais pagalbos reikia, tai jos paieškoti, ją priimti, kad ir pas mus. Jo, ir tam, žinai, paleistas įtampas, visi labai norim paleistas įtampas, bet man atrodo, tavo ta palinkėta kokybė atvirumo. Tikrai ačiū už tą palinkėjimą, nieko nebelinkėsiu, labai fainai palinkėjai. Noriu tau padėkoti, Jurgita, už tavo atvirumą, kad yra gydytojų ir tikrai jų daugėja, kokia laimė, kad daugėja gydytojų, kurie įsileidžia atvirumo daugiau, nes gydytojai tiek daug metų mokėsi, tai jie turi viską žinoti. Ir žinai, manau, kad jau nemažai brandos ir patirties reikalauja vis likti atviru, kaip rašys savo nuostabiam poste Facebook'e, likti atviru ir dar įsileisti naujų vėjų, naujo pasaulio, pavyzdžiui, visceralinės terapijos. Dėkui. Ačiū tau labai, Jurgita. Dėkui už pakalbėjimą. Iki. Iki.